Sveikučiai. Buvau girdėjęs, kad Šiaurės Norvegijai daug visokių uodų ir musių, bet dar nebuvau šito patyręs. Lofotenuose dar šito nebuvo, bet atvažiavome į Andøya salą, tai čia tų musių pelenkė. Tik tai sustojo vietoj ir musių ir uodų čia visko pilna. Taip atvažiavome į Andøya. Vakar po paskutinio turo Lofotenuose sėdom į mašiną ir tiesiog važiavom link šitos salos, be sustojimo. Išmiegojom tokioj vietoj, tik įvažiavę į salą, sustojom tokioj gražioj vietoj prie tokio gražaus tualeto su stikliniam sienom ir langais. O šiandien atvykom prie tokio kempingo į miestelį Blake. Labai fainas irgi kempingas prie Balto smėlio pliažo. Ir eisime į tokį turą. Esame buvo jau prieš 2 metus šičia. Tai pakartosiu mielai šitą turą, nes jis buvo vienas iš mūsų mėgstamiausių. Ir dar kartą pafilmuosim, parodysim, o gal kažką ir kitą ir naują pamatysime. Turų pavadinimas yra Motinden. Jį matysite irgi užrašę ant video pavadinimo. Kalniuko ten yra toks, galim sakyti, ne kalno viršūnė, o ten yra garsus toks kalno šlaitas, gan status. Kalno šlaitas ir ten atsiveria labai gražus vaizdas į jūrą. Ir ten daug salyčių visokių ir pliažai matosi įvairiausiai, labai faina vieta. Susitiksim turbūt jau tenai.